Labadiena, brangus mano žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu kartu su jumis savo jaukioje virtuvėlėje. Ir šiandieną noriu su jumis pakalbėti apie cukrinę masę, kas tai yra ir su kom jį valgoma. Labai dažnai užduodate man tą klausimą, kaip dirbti su cukrinė mase, kiek galima laiko laikyti, kuom sutepti, sulipdyti. Tad šiandien nusprendžiau padaryti trumpą video apžvalgėlį apie cukrinę masę. Labai tikiuosi, kad ši video pamoka jums bus tikrai naudinga ir reikalinga. Kas tai yra cukrinė masė? Kad cukrinė masė tai yra speciali pasta. Ši pasta, cukrinė pasta, cukrinė masė yra labai saldi, kadangi jinai yra padaryta ant cukrinės pudros pagrindu. Šią masę, šią mastiką, cukraus masę, ar ne, mes naudojame tortų puošyboje. Šią pastą, aš ją visada vadinu, žinau, kad mastika tai yra trumpiau ir visi supranta. Tikiuosi ir jūs dabar žinosite, kad jeigu aš kažkuriam video paminėjau žodį mastika, tai yra, aš reiškia, kalbu būtent apie šią cukrinę masę. Šią mastiką mes naudojame tiek tortui puošti. Mes galime apdengti tortą. Yra ne viena video pamokėlė, kurį aš naudoju būtent tokią cukrinę masę. Taip pat mes iš tos masės darome detalės, įvairias puošybos detalės, įvairias figūrėlės. Pavyzdžiui, kaip pasidaryti šuniuką ar vienaragių rago su ausytėmis, jau yra video pamokėlės mano kanale. Bet cukraus pudros į cukrinę masę į mastiką dedasi zefyrai. Galima dėti truputėlį sviesto, jeigu mes darome tai namuose. Dedasi želatinas, dedasi medus, dedasi kondensuotas pienas, gamyklinėse deda gliceriną. Žinau, kad jų sudėtis yra įvairiausia. Tiesiog kiekvienas ingredientas mūsų mastikai suteikia tą sumą tamprumą, nes jeigu, žinokit, mastika bus blogai paruošta, mes ją labai sunkiai apdengsime tortus, bet detalėm kokiam ar ne dekoracijom jinai puikiai tiks, kietesnė, tvirtesnė. Tad kuo mes daugiau minkysime cukrinę masę rankose, jeigu jinai yra nesukietėjusi, tai jinai, žinokit, virs į tokią tampresnę, tasesnę masę. Būtent torto apdengimui mums tokios ir reikia. Ir minėjau, visi prieš tai išvardinti ingredientai yra priedai, kurie mūsų masiai, mastikai suteikia reikiamą tamprumą, tas sumo tiesiog tai yra pagerinta cukrinė masė, su kuria mums žymiai patogiau dirbti. Cukrinė masė parduotuvėse visuomet parduotama tokiuose germetiniuose įpakavimuose. Jie mes galim naudoti nuo 2 mėnesių iki metų. Taip pat didelis patarimas. Jeigu dirbame ir po darbo mums liko cukrinės masės, tai yra mastikos, niekuomet nepalikite štai taip ant stalo. Jeigu jūs tai paliksite, būtent kambario temperatūroje, tai jūsų cukrinė masė pavirs iš tokį akmenuką. Kietą akmenuką. Matot, jinai tokia jau darbui realiai nebetinkama. Jinai yra sudžiuvusi. Bet neskubėkite išmesti, aš jums būtinai parodysiu būdą, kaip galima tokią cukrinę masę atgaivinti ir toliau dirbti su ja. Viskas bus pailiui. Tad tiesiog, kad to nenutiktų, kai mes panaudojame, žinoma, germetinį įpakavimą mes atidarėm, panaudojame, tad žinau, kad aš jums patariu įdėti štai tokį sandarų germetinį irgi maišelį, kurį mes galime nusipirkti parduotuvėse. Būtent, kad jisai būtų sandarus ir kad nepapultų į mūsų cukrinę masę, kad nepapultų čia oras. Ir jinai, žinokit, išliks ilgai minkšta ir elastinga. Patarimas, nepamirškite, cukrinės masės, mastikos šaldytuvę saugoti nereikia. Aš visada saugau vat, būtent tokią panaudotą cukrinę masę, tokioje sandarioje pakuotėje, tiesiog susidedu dėžutį ir laikau sausoje, gerai vedenamoje patalpoje. Pirmiausia, žinoma, kai mes išimame cukrinę masę iš pakuotės, jinai būna tokia nelabai tamprai ir nelabai tasi. Tad kaip ir minėjau, mes ją minkome ir jinai nuo mūsų rankų šilumos sušyla ir pasidaro tokia elastinga ir puikiai tinkanti darbai. Ar tiek mes tortą jį apsidengsime, ar pasidarysime dekoracijas. Taip pat, jeigu sekate mano video pamokėlės, jūs matėte, kad jeigu aš darau kažkokias dekoracijas, kurias dėsiu ant torto, kad nebūtų mastika štai tokia
Tasi tamprai pečiukų draugelės, visuomet įdedu tylos powder, bent jau taip rašosi. Tiesiog aš turiu tokį pakuotį ir pavadinimas nusitrynęs, bet būna maišelius, aš aprašyme parašysiu, kaip tiksliai rašosi pavadinimas, tai yra štai tiesiog tokie milteliai. Tai net cukraus pudrą nemaišykite. Kai dirbu su cukrinė mase, su mase, visuomet stalo paviršių, tai yra darbinių paviršių, aš barstau krakmolo. Galite imti bulvių krakmolo, galima barstyti ir su cukraus pudra darbo paviršių, bet kodėl to nedarau bent jau aš, nes čia tikrai galite naudoti, kas jums patinka. Cukraus pudros nenaudoju todėl, kad cukrinė masė pas mus ir taip yra labai saldi. Ir antras dalykas, kai pabarstau darbo paviršių cukrinę pudrą, tiesiog jaučiasi tokie kaip krisleliukai, maži maži grūdeliai tarp pirštų. Man to nereikia, nes kartais ir tortas apdengtas cukrinė mase būna toks širkštus ir jį lyginant su mentele jisai toks lik braižasi, tiesiog to nereikia, o krakmolas jisai ir nesaldus ir jo nesijaučia, jį nuvalai nuo paviršiaus, jeigu jis truputėlį lieka ir viskas. Svarbiausia, kad cukrinė masė nuo to netampa dar saldesnė. Žinoma, cukrinės masės mastokas galima nusipirti įvairių spalvų parduotuvėse, ar ne? Bet, pavyzdžiui, taupumo sumetimais ir man patogiau daryti taip. Na, pavyzdžiui, raudoną mastiką, juodą ir rūdą visuomet perku parduotuvėje. Bet norint štai išgauti tokias įvairias spalvas, patogiau padaryti tiesiog paprastą dalyką. Paimti cukrinės baltos mastikos. Ir dažų. Dažai tinka bet kokie, žinokit, tik nemėgstu dažyti sausais dažais. Bet geliniais dažais cukrinė masė nusidažo, žinokit, labai nuostabiai. Tik tai norint juodą išgauti, reikia daug dažų arba raudonai, tiesiog to netarau, kam gadinti begalio dažų, geriau nueiti ir nusipirkti. Žinokit, išeina pigiau. Taip pat mastiką perku visuomet parduotuvėse. Baltą mastiką nusipirku, ten būna kilogramas Lidlė, Tesco. Visur jų yra ir štai turiu kilogramą baltos mastikos ir aš galiu tiek baltas detalės iš jos daryti ir vat galiu nusidažyti įvairis spalviam spalvom. Štai beminkant, bedažant, mano mastika darosi šilta ir štai tokia elastinga ir tasi. Labai patogu su tokia cukrinė mase, kai jinai yra išminkita gerai, pasidengti tortą. Norint ryškesnės spalvos, žinoma, aš įdėčiau dar truputėlį daugiau dažų. Taip pat, kad apsaugoti savo rankas nuo nudažymo, aš visuomet naudoju pirštinės. Ir dabar iš mastikos, kaip ir minėjau, mes gaminame visokias figūrėles ant torto, detales. Ir taip pat galima padaryti keletą detalių kartu su jumis. Taip pat parodysiu, kaip galima cukrinę masę tarpusavį suklijuoti. Klijuojasi paprastai su vandeniu, o jeigu klijuojame ten didesnės detalės, kad mums reikėtų, kad tvirčiau sukiptų ir greičiau, galima panaudoti kiaušinio baltymą. Paimsiu, padarysiu keletą gelyčių. Labai lengva dirbti iš tokiam formeliam, kurios įsistumą. 1, 2, 3 ir mes turim reikiamų gelyčių. Štai. Padirbau, iškart viską suminkiau ir dabar ir visą tai įdėti reikia į sandarų maišelį ir mano mastika gali saugotis iki metų sandariai. Išėmiau, padirbau ir vėl atgal sulankščiau. Taip pat, jeigu darom detalės, didelės detalės paturiu, žinokit, pasidaryti prieš kelias dienas, kad detalės, stovėdama šiltoje, gerai vėdenome ten patalpoje, išdžiūtų. Nes kartais, pavyzdžiui, jeigu minkom pilvuką, ar ne, meškiukui, ten lapiukui, ir pastatom. Ir po kol mastika minkšta, tai jinai tokia visa kaip plaukiojanti, ar ne, tiesiog galima duoti tokiam storam pilvukai, pastovėti keliantą valandų, kad jisai stabilizuotųsi. Paskui dėti kitą detalę, arba, kaip ir minėjau, įdėti tylos powder stipriklio, ar ne, tokio standiklio, kad mūsų cukrinė masė būtų tokia kietesnė.
tuo metu jau ši cukrinė masė, ją reikėtų atsidėti atskirai, jau netiks ant torto apdengimo, kadangi jinai nebus tokia tampri ir tasi. Tada galime čia daryti dekoracijas visokias, detalės, figūrėlės ir raidės. Ir kaip suklijuoti detalės? Tiesiog paimti paprasto vandens. Labai daug nereikia lašinti, kadangi cukrinė masė neįpatingai mėgsta vandenį. Truputėlį pamėgti, jos kuo pigiausiai susiklijuoja tarpusavyje. Ir viskas, mūsų gėlytė yra padaryta, suklijuota ir jinai jau neiširs, lapeliai nepabėgs. Taip pat galima dirbti su įvairiomis silikoninėmis formelėmis. Taip pat labai patogu ir greitas tokių įvairių detalių padarimo būdas. 1, 2, 3 ir mes turim gražiausius kaspinėlius, gražiausias gėlytes ar ten įvairius kitus ornamentus. Tiesiog padarysiu greitai kaspinėlį. Tiesiog įdedame, jeigu jaučiate, kad jūsų cukrinė masė yra tokia labiau tampri, labiau tokia minkšta ar nepadžiūvusi, arba be specialių magiškų miltelių, jūs galite, ne tik galite, bet būtinai pasibarstykite tą pačią formelę vat, su kukurūzų krakmolu ar cukrus pudra, būtent su tais milteliais, su kuriais dirbate. Tuomet, žinokit, neprilips cukrinė masė prie silikoninės formelės, nes jeigu prilimpa, tuomet sunku būna išimti. Arba jeigu, žinokit, dirbam staigiai, reikia kažkokios detalės didelės ir mes neturim laiko džiavinti ir mums sunkiai išsijama, tiesiog įdedam, suformuojam ir dedam į kamerą keletą minučių, tik paskui išimsim ir mūsų mastikos figūrėlė bus kaip akmenukas. Bet yra vienas bet. Cukrinė masė nemėgsta drėgmės. Dar noriu greit padaryti gėlytę. Tiesiog viską sutrambuojame, suspaudžiame ir taip patampam. Cukrinė masė pas mane labai minkšta. Gaunasi štai tokia graži gėlytė. Cukrinė masė, žinokit, labai labai nemėgsta drėgmės. Jeigu mes apdengėme tortą cukrinė masė, žinoma, mes galime dėti jį į šaldytuvą, bet manau, kiekvieno kepėjo šaldytuvai yra kažkiek drėgmės ir ilgiau pastovėjęs taip apdengtas tortas, jisai tą mūsų mastiką ima gaudyti drėgmę. Jinai nemėgsta drėgmės, tad jeigu puošiame tortą cukrinė masė, patarimas tai padaryti kuo vėliau, ta prasme, vos ne paskutinė minutė. Apsidengti mes galime, nemanau, kad čia kažkas labai nutiks, bet jeigu ant torto mes dėsime smulkės detalės, kad jos neprisigaudytų daug drėgmės, geriau torto papuošti, apdengti tom detalytėm ar ne, kažką sustatyti paskutinę minutę. Nebūtinai, kad jau čia klientas ateina ir mes turim papuošti, tiesiog prieš atiduodant tortą, neskubant, patariu tai padaryti. Na, bent jau, žinok, darau, tai aš tiesiog teko keletą tokių situacijų, kad papuošiai apdengiau cukrinę masę tortą, pridėliau detalių ir paskui tortą išėmus iš šaldytuvo, jeigu prilietus tas detalės, jos lik tokios darosi ne tik atgleivėtos, bet na, jaučiasi ta didelė tokia drėgmė. Tuomet geriau to tortuko ir nejudinti. Stovi šaldytuve, viskas gerai, bet kai išėmi tortą, jisai pradeda lik atitirpinėti. Taip pat labai vienas ir svarbus patarimas. Jeigu norite tortą apdengti cukrinė masė, būtinai tortą apdenkite apsauginiu sluoksniu. Tai yra išlyginkite sviestiniu kremu, ganašą, visų šitų kremų ir ganašą receptą yra mano kanale. Aš paliksiu receptukus po video. Pamiksite tokį trikampiuką ir visas aprašymas, video aprašymas su nurodėlėmis jums atsivers. Nes cukrinė masė nenori draugauti su grietinėlės kremu. Taip pat būna mergaitės mėgsta, taip pat labai mėgsta kai kurie kepėjai naudoti apdengimui, išlyginimui kremą su sūrio pagrindu. Žinokit, to nepatariu daryti, kadangi cukrinė masė taip pat nemėgsta tokio kremo, kadangi iš savo patirties kalbu, čia apsidengiu, viskas gražu, tortukas lygus, bet apdėjus detalės, po kelių valandų aš matau, kad mano detalės pradeda plaukti, jos tirpsta. Na, nemėgsta, netraugauju nei su rūgštim,
cukrinę masę, nei su drėgme. Tai tiesiog turi atsižvelgti į tas keletą taisyklių, kurias aš jums išvardinu. Ir jeigu tai atsižvelgsite, tai tikrai žinokite, viskas jums pavyks ir nebus įvairiausių kvailų tokių situacijų, nes, nu, manau, pas kiekvieną kepėją tai būna. Ir dabar pats laikas jums parodyti, kaip galima ištaisyti sudžiūvusią, pataisyti sudžiūvusią mastiką. Aš jums pradžioje berodydama parodžiau, jinai žiūrėkit net tokia liktrūpa. Taip pat, jeigu jūs neturite mikrobangų krasnelės, nu, ne visi ją mėgsta, ne visi ją pripažįsta. Taip pat galima pasinaudoti vandeniu. Visai nedaug sudrėkinti mastiką ir išminkite. Jinai, žinokit, pagavus irgi drėgmės, po kurio laiko taip pat pasidarys minkšta, tasi ir tinkanti darbai. Kad ir žiūrėkit, trupa trupinėlį, aš juos vis vien surinksiu. Cukrinę masę dar truputėlį rankose pašildžius bus tinkama darbui. Sakau, neįsigaskite, palikote cukrinę masę, pamiršote, na, būna tiesiog tokių situacijų iš galvos išgaravo. Neskubėkite ypač didesnių gabalų mesti šiukšliadėžę, jinai tikrai tinkama darbui. Štai, su vandenio pagalba nepadauginkite, geriau po keletą lašelių, vis paminkite, jeigu matysite, kad cukrinė masė dar nėra tokia tampri, kaip jums norėtųsi, taip pat vėl įlašinkite ir pažiūrėkite. Cukrinė masė, kaip nauja, kaip ką tik ištraukta iš sandaraus vakuuminio maišelio. Ir dabar su šita mastika mes keliausime prie mikrobangų krosnelės. Turime padžiūvusi ar ne, sukietėjusi, būna net labiau sukietėjusi cukrinę masę ir jame ją tiesiog dedame į mikrobangų krosnelę ir po 10 sekundžių tokiais intervalais mes kaitinsime. Tiesiog pas mane po minutę, aš daug maž skaičiuosiu, nebūtinai po 10, galima po trumpiau, svarbiausia, kad jos neperkaitinti. Jeigu perkaitinsim, mūsų cukrinė masė pasidarys skista, kadangi zefyras, jeigu žinote, pakaitinus mikrobangų krosnelėje, jis tai pasidaro labai minkštas. Štai. Aš labai tikiuosi, jūs supratote, kad sudžiūvusi gabaliuką, apdžiūvusi dedami mikrobangų krosnelę ir po 10 sekundžių, net po 5 tiesiog kaitiname ir kas kart išėmę tikriname, jeigu jaučiame, kad cukrinė masė jau minkšta ir galima minkyti, mes imame rankomis ir minkome. Štai pažiūrėkite, buvo tokia negraži ir ne, su trupinukais tokia susiraukžlėjusi cukrinė masė, dabar prašau, kaip nauja. Brangus mano žiūrovai, aš labai tikiuosi, kad šį video pamokėlėms buvo vertinga ir naudinga, nes tikrai daug klausėte ir ne visuomet galiu visiems išsamiai atsakyti, taip kaip pavyzdžiui atsakiau, manau, į daugumą jūsų klausimų šioje video pamokėlėje. Kaip visuomet, labai noriu padėkoti mano visus prenumeratorius, kurie nepatingė mano kanalą suprenumeruoti. Labai didelis ačiū visiems tiems, kurie be abejo žiūri pamokėlės, kurie dalinasi mano pamokėlėmis savo socialiniuose tinkluose, kurie po video pastato laiką, kurie parašo, paklausia. Man žino, kad visuomet malonu skaityti jūsų komentarus. Tad, brangus mano žiūrovai, ačiū, kad esate kartu ir kaip visuomet, iki susitikimo kitose video pamokėlėse. Ate!